Va, gali pažiūrėti. Aš patvarkysiu. Tu nenori paklausti, kaip gyvenu, kaip laikaus, ne? Kaip tu jautiesi? Nieko gerai, apetitas atsistatė, vaistai veikia. Jaučiuosi geriau nei prieš kokius 5 metus. Bet palauk, kaip čia tai buvo, kad nepriklausomybė buvo, ne? Paskui buvo Europos Sąjunga, paskui NATO buvo. Ai, bet tai tavęs nebuvo, nes tu buvai atostogose, ne? Taigi tu šitą deginai sensmenių problemų. Viskas gerai. Gyveno mylimą moteris namie. Viskas aplink dega. Mokslo daktarė, ta prasme, aš tave taip respektinu, kad žinim. Žinoma, galima būti mokslininku, bet reikia būti genijum. Aš tave nuėmu nuo tyrimo. Pamatai, čia griežtai draudžiama. Netruputį? Mokslininkų bendruomeniai toks elgesys yra netoleruojamas. Tas darbas man labai patinka. Ir kad nuo to pristatymo priklauso mano karjera. Štai užsiima mano mylimą moteris. Ką tu čia taip patyrinėjai? Tai veterinarė Marija? Peliukų gaudytoja. Šitas ir gėlas, skuba į pagalbą. Aš sekiau tavo telefoną, tu nebuvai Indijoje, kodėl tu man meluoji? Keliu į viršų, tu mane trauki žemyn, aš tave keliu, tu mane trauki. Man viskas gerai. Savo peliukų pasidaryk tada aiškiai, jei viskas gerai. Mum visiems viskas gerai. Marija, tau viskas gerai?